Vakar įveikiau 113 visgi kilometrų, ne 107. Neblogai pavariau. Nu tai va, naktelę praleidau tokiam fabriko, nežinau, miškelį. Čia visa didžiulė teritorija, daug fabrikų, daug gamyklų. Labai daug šiukšlių. Ir kuo gilyn realiai mišką, tuo daugiau prišiukšlinta, žodžiu, Lenkija. Tai todėl ir pasistačiau prie pat va, tokio keliuko. Tai radau tokį švaresnį plotelį. Greit susimetu daiktus ant dviračio, tuo 7 ryto ir važiuoju kokius čia 800-900 metrų, realiai beveik kilometras iki McDonald'o. Tai ten ir nusiprausiu ir pavalgysiu savo maisto. Tai dabar čia nieko nei prausiuos, nei valgau, nes plus dar greit pradės lyti, pasižiūrėjau nuo 9 valandų, prasidės šiandien lietus. Nu, nežinau, kiek stipriai, bet tikrai prasidės. Tai reiks susipakuoti viską va greitai ir šaunam. Vienas laipsnis. Šiandien dar tokia vėsesnė diena. Iki ten 4-3 plus. O rytoj jau ten vos ne plus 7, plus 8. Žodžiu, Havajai. Nu viskas, palieko savo plazą viešbutį. Ko čia pypsiu? Va, matot, mentys. Fabrikėlis galingas, nežinau ką čia. Gal juos ir gamina turbūt. Jo, jo. Čia vros mastelis, kaip žiūri. Ten va šviečia M viešbutis, McDonald's. Jau silinojo, baigėsi lafa oras, prasideda dargana. Kodėl aš renkuosi visą laiką neįgaliųjų tualetą? Labai paprasta. Didelė kriauklė, kur gali ir galvą įsiplauti. Ir svarbiausia yra šitas atlošas. Čia skirtas vaikus pervystyti. Tai aš jau labai saugiai pasidedu savo visus daiktus. Nes dažnai tualetą ateinu su laptopu ir panašiai, elektronika. Tai tokie du kepšiukai, maišiukai ir neturiu aš juos kur dėti, kaip būna toksai kvadratinis tualetas. Tai todėl visą laiką stengiuosi eiti į neįgaliųjų tualetą. Vieną kartą per kelionę, tiktais vieną kartą, kada buvo, kad tipo, kažkas buvo albojo duris, norėjo į tualetą. Tai čia buvo Nordkapė ir buvo du senukai. Nu, pora tai. Tai atsiprašau jūsų. Bet visais kitais atvejais niekad nebuvo, kad kažkam užimčiau eilę, vietą, kad kažkoks neįgalus jis būtų nepatenkintas. Tai čia vienas iš tips and tricks mano kelionėje. Na, bet šiandien nesiploviau galvos McDonald'e, nes turiu čia darbelių, reikia vlogą sumontuoti, reikia pusryčius pavalgyti ir tada lėkti į kelią. Rytoj, jeigu rasiu kažkur, išsiplausiu galvą, jau tokia riebaluota. Dabar, kai ilgi plaukai, tai labai greit riebaluojasi. Užsisakiau arbatos, citrinų su juoda arbatą su citrinam, vieną sneksą, sakė dar antrą atneš, nes šiaip du užsisakiau. Tai prie arbatos turiu pasislėpęs sūrio ir dešrelių rūtą davė. Tai bus mano valgis. Dar turiu to fifi prie arbatos. Tai nepražūsiu. Ir tada prie vlogelio. Apsiniaukė dangus. Biški krapnojam, nu bet nieko. Nu va, lietingai dienai pasiruošta. Štiek šis dėt makę, laikas kelia.
Non stop, non stop. Sėdėjau ant pirštinių dar tokius maišiukus nuo degalinės. Biški padeda, bet nestebuko, aišku. Bet dar rankos sausos. Pėdos sausos, tai tas gerai. Palindau po stotelę pasikeis baterijos, tiesą sakant, kamerai. Dar apie 40 km ir pasieksiu Baltijos jūrą. Jo, tai nežinau, ar čia planuoju nustoti lyti, ar ne. Būtų gerai, kad vakare nustotų. Toks slegiantis oras. Važiuoju realiai vien miškais, vien miškais. Kelias toksai, kaip matot. Ne, irgi nestebuklai. Čia dar nieko toksai, buvo ir blogesnių. Man dabar reikia čia ir nusukti kairę. Jau kuris laikas nustoja lyti, tai ant tiesių biškį duodu gazo, kad prapūstų ir mano rūbus ir pirštines. Tai dabar pakankamai sausas. Dar liko apie 20 km iki jūros. O man atrodo, čia. Nu, koloji. Koloji. Jau 4, o dar vis neprivažiuoju jūros, lembačkai. Jūros liko 13 minučių, bet ir tai. Aš kai pasieksiu tą miestą artimiausiai prie jūros, vis tiek jūros nematysiu. Bet važiuosiu tuo keliu palei jūrą ir galiausiai turėtų jinai pasirodyti. Bet tas miestas, kur šiandien prie jūros, tai čia panašiai kaip Juodkrantė turi. Pereiti tokį tarpą, kad pasiektum jūrą. Tai dabar jau 4. Jau tikrai pakankamai tamsu. Tai jeigu Lenkijoje taip 4, tai turbūt Lietuvoje taip 5. Kas dar nėra visai blogai. Na, žinoma, kuo šiauriau važiuoji, tuo tamsiau. Tai dabar va šitas taškas, nu pakankamai jisai bus jau vienas šiauriausių Lenkijoje šitas taškas, šitas pajūris. Na ir Kaunas bus dar šiauresnis, bet tai čia ten smulkmena, net tokie dideli atstumai. Galiausiai Mėd, kaip jis čia va rašas? Mėdžyvodžia. Nu žodžiu, pagaliau. Dabar čia, jeigu taip kirstučiau tiesiai, tai atsimuščiau į jūrą. O dabar šitų kelių važiuojant, tai visą laiką palei jūrą. Na, aišku, nereiškia, kad ta jūra teliškuos man čia nais kelią. Bet lygiai greičiai jūros važiuosiu.
Ir praktiškai vos ne iki Gdynės, tai va, šitų kelių patiesumai, tai lengvas kelias, pakankamai gražus kelias, aišku dabar tamsu, kai bus jūra, parodysiu. Gražus miestukas, čia toksai lemačkė turbūt būtų tai tik muo mūsų Palangos, nu, žodžiu, pajūrės kurortas, dėl ir tuščia, nenuostabu. Šiaip vengiu trinkelinių dviračių takų, nes dažniausiai būna nieko gero. Bet kadangi čionais šitas takas palei jūrą, o open kažkas yra. Gal užkast kažko. Tai kadangi palei jūrą eina, tai čia gera kokybė. Kurortas matosi. Lenkijos pajūris. Pala, reik pasižiūrėti, kas čia yra. Ai, tiek to. Nesu dar toks alkanas. Geriau paminam. Aš kaip dabar smagiai minasi, įsibėgėjau. Turiu 70 km. Tai noriu išnaudoti energiją savo. Turiu dar sūrio, turiu mėsyčių, turiu varškės. Dar daug ko turiu. Tai dabar nepirks nieko valgyti. Rytoj turbūt reikės jau kažką gal nusipirkti. Rytoj šeštadienis. Jack Sparrow? Ar tu ten? Jackai! Jackai! Kur perlas? Kalipso. O čia kaip Kuršių marės. Pliaunčių lyg nenusiridenti. Tada jau bus tikrai kaput. Nu ką, lietutis vėl prasidėjo, Google Maps mane nukreipė į mišką, tai aš tuoj išvažiuoju iš to kelio ir vėl grįžtu į asfaltą, nes noriu čia naktį kalatotis per tas šaknis, važiuosiu keliu, plius greitis nukrito iki 8 km per valandą, kai galiu laikyti 18 km per valandą. O plus medžiai, nieko nematau. Nėra to kaifo kaip diena. Dar lietus. Romantika, žodžiu. O kiek akių? Kas ten vaikšto? Kažkas žybo, kažkieno akis. Kas ten per gyvūnėliai? Stirna. Dvi stirnos. O, kaip šoliuoja. Bėgam, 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 bėgam. O, dar laukia, žiūri. Nu ką, tačiau kryžkelė, einu žiūrėt, kur čia išvažiavimas. Gražiai čia išsipuošia lenkai. Gražiai, bet aš turiu važiuoti keliu, čia nėra dviračių takų. Tai su mašinom kartu lakstau, gerai kad mašinu nedaug. Ir mano girlenda nemažai apšviečia. Dino. Nematęs tokio prekybos centro. Dar dirbo. Na, aišku, dar nėra vėl, dar tik 6 vakaro, bet atrodo, kad važiuoju 26 valandas. Jau galvau, nepamatysiu. Nu va, jūra. Na, aišku, nieko čia nesimato. Pasižiūrėjau prie Google Maps'us. Taip, čia visiškai šiaurė. O šito kryptim tiesiai atsimuštų į Malmo
į Kopenhagą, žodžiu, Švedija, Danija. Bam, šitų kampų. Artimiausias taškas. Kopenhaga, Malmo, nu žinoma, Švedijos yra artimesnių krantų, bet atsimuštų ir į Malmo. Ten buvau. Dabar reik man važiuot. Ten. Pagaliau atsibeldžiu, eina savo, ten važiavau per tarką. Po to pasirodo karinę zoną, turiu apvažiuoti, nu žodžiu. Tai gavus šiandien kokiais 3-5, gal 5 kilometrais daugiau negu reikėtų. Dabar turiu 117 kilometrų per šiandien. Bagažinės galas, tai... Rodudu. Viskas, statausi palapinę. Tai atsibeldžiu prie Marzezino miesto. Tai žodžiu, po truputį du pakrantę. Pasižiūrėjau orus, čianais ir regione rytoj. Iki pietų lyja, tada porą valandų langas. Ir tada dar lyja porą valandų, 2-3. Ir tada vakaras kaip ir ramos. Bet iš ryto iki pat dabar lyja. Lis per visą naktį. Lis ryte. Ir tik ant pietų sustos porą valandų. Pagal planą. Žiauri ilga diena. Bet kad tokia ilga nebūtų rytoj, tai einu dabar vlogą sumontuoti. Dabar sumontuosiu, bus rami galva dėl rytojaus. Rytoj reikės tik kelti. Bet ką supratau, kad reikia iš karto per palydovą, per Google Maps'us pasižiūrėti kelius, per kur važiuosiu, nes dabar tai 10 kilometrų, tai buvo... Judėjimas 10 km per valandą greičiau, dar net lėčiau. Tragedija, nes čianais poligonas. Tai arba buvo betoniniai tokie, betoninis grindinys, kuris dar yra pakankamai geras. O paskui prasidėjo akmenis, tokia kokia būna senamiesčiuose. Grinai akmenis. Tai aš ten šiaip netaip bandydavau ieškoti sluoksnelių, kelio pakraščiuose, kur dar taip žiauriai nesikratai, tai žodžiu atiturėjau valandą laiko subinės masažą tokį gerą. Tai reikia dabar visada žiūrėti per palydovą, ar apsimoka važiuoti, ar geriau tiesiog aplinku ilgesniu keliu, bet žymiai greičiu. Nes čia aš jau galvojau, nebematysiu aš asfaltuoto kelio daugiau gyvenime. Bet šiaip netai galiausiai išvažiavau. Turiu varškės, suvalgysiu visą varškę ir tada jau ramiai prisėsiu prie kompo. Peace!